Klimatas keičiasi, žiemos ateina vėliau, sniegas nenukloja žolės. Tad kartais paukščiams žiemojimas mūsų kraštuose atrodo priimtinesnis nei ilgas skrydis į pietus. Gamtai neabejingų žmonių pagalba gyvūnams, o ypač paukščiams, dažnai dėl neišmanimo gali ne tik jiems pakenkti, bet ir būti pražutinga. Paukštis neišskrenda dėl to, kad jis yra, jeigu buvo lesinamas, jis yra pripratęs ir jisai laukia toliau to maisto. Pirmiausia, norėčiau pažymėti, kad nereikia gyvūnų papildomai lesinti, nes jie susiranda savo maisto, nes kadangi taip yra surėdyta gamta. Ir reikėtų būtinai atkreipti dėmesį to paukščio, ką jisai lesa, neduoti kažko kito. Būna, tarkim, paukšteliai, kurie vabžikus, liekus, visokius tokius, o duoda kruopam. Tai negalima irgi sutrikdo jų visą tą organizmo veiklą. Laukinis gyvūnas turi susirasti maistą pats ir jis jį susiranda. Tik tais tokiais atšiaurios žiemos atvejais galime pagelbėti gyvūnams, tai ypatingai jeigu paukšteliams, įrengiant lensyklas, bet kas svarbu pažymėti, kad jeigu jau pradėjo šerti, lesinti paukštelius, taip ir reikia pabaigti iki pavasario, nes kadangi paukščiai pripranta irgi prie tų lesinimo vietų ir jie atskrenda, jeigu neranda maisto, jiems to sunkiau susirasti. Laukiniai paukščiai bei gyvūnai dažnai nukenčia nuo per didelio ir netinkamo žmonių dėmesio. Specialistai sako, kad jei jau žmogui rūpi sparnuočiai, jis jais turėtų tinkamai pasirūpinti nutikus bėdai. Jeigu radome paukštelį ir matome, kad tikrai yra sužeistas, kažkas jam yra, tai yra būtina kreiptis tada. Nu, jau jį priglausti, bet būtina kreiptis į specialistus, veterinarus arba į gyvūnų globos asociaciją. Tokios kaip greitosios pagalbos tarnybos neturim kaip žmonės. Tada sprendžiam kiekvieną atvejį individualiai. Ar kviečiam veterinarijos gydytoją, kad palengvi tiem kančias užmigdyti, arba jeigu galima, tada pagydom. Jeigu tai yra mirtinai nutrenktas gyvūnas, tada kreipiamas, jeigu yra laukinis, į tos teritorijos medžiotojų būrelio atstovus arba aplinkos apsaugos atstovus. Jeigu tai naminis gyvūnas, kreipiamas į naminio gyvūno savininką. Pamačius sužeistą laukinį paukštį ar gyvūną, nerekomenduojama pulti jo gelbėti. Kur kas geriau pranešti artimiausiai gyvūnų globos asociacijai ar veterinarijos gydytojui.